kategoriją. Ir Jurij Gorbenko kviečiamas į ringą. Piktai, labai piktai atrodantis ukrainietis nesinorėtų išlipti prieš šį vyruką į ringą net ir pagal pačias griežčiausias taisyklės. Grėsminga įspūdį labai palieka ukrainietis. Pažiūrėsime, ar tas jo įvaizdis išgąsdins Latviją. Aleksandras Baidins. Du tvirti vyrai prieš paskutinioje šio vakaro kovoje. Aleksandras Baidins, Latvija, Jurij Gorbenko, Ukraina. Vienintelis ukrainietis. Šį vakarą dalyvaujantis Molėtuose vykstančiame Fight Night profesionalaus bokso turnyre. Dabar jis mūsų ekranuose. Na, labai galingai sudėtas boksininkas. Ir labai įdomi kova, manau, laukia mūsų. Du tvirti vyrai. Aštuntoje vakaro kovoje aiškinsis santykius tarpusavėje. Keturi raundai po 3 minutės. Ir netrukus bus duotas startas šiai kovai. Gongas, galima tikėtis, manau, daug galingų stiprių smūgių. Nesunkės svorių kovas visuomet. Be abejo, sulaukė daugiausiai dėmesio. Jos yra pačios populiariausios. Nebereikala. Būtent jose galima išvysti daugiausiai ir nokautų, daugiausiai jėgos. Ir kuomet dar tai pavyksta suderinti su technika bei greičiu, gauname fantastišką reginį. Na ir bent jau tie pirmieji ukrainiečiai judesiai, Jurijaus Gorbenko, man palieka labai neblogą įspūdį. Kaip sakoma, nuo pirmųjų sekundžių matosi šios kovos favoritas. Ringo teisėjas pasikalba dabar, nežinau ką pasikalba su prieš paskutiniosios kovos boksininkais. Jurij Gorbenko veda pirmasis pirmojo raundo sekundės. Jeigu būtų statymai šios kovos metu, drąsiai, manau, lažinčiausi už ukrainietį, pažiūrėsime, ar mano iš ankstinės prognozės pasiteisins, kadangi kol kas gaudo, tiesiog gaudo po ringą varžovą iš Latvijos Ukrainos milžinas. Vis tik sakyčiau laiko klausimas. Kuomet pasiūs į nokautą savo šios kovos oponentą Jurij Gorbenko. Ramiai, jis kol kas veda kovą, jojojojoj, koks stiprus smūgis į korpusą, skaudėja. Skaudėja Latvijai. Dar porą tokių smūgių ir, kaip sakoma, atjungs kvapą, tiesiog varžovui Gorbenko. O tiesa, sunkia svorių, boksas to ir įdomus užtektų Latvijai pataikyti porą gerų smūgių. Be abejo, natūralu, jog smūgį šis boksininkas tikrai turi turėti stiprų ir Gorbenko pats kristų ant žemės. Kiek tai realu, matysime jau kovos eigoje. Ir vėl spaudžia prie ringo virvių Gorbenko savo varžovą. Dar poras smūgių ir bent aš nematau prošvaišių šioje kovoje Latvijos išsigelbėti Gorbenko atrodo stulbinamai. Oi, garsas, manau, nuėdėjo ir jūsų kolonėlėse, jūsų kompiuteriuose du smūgiai pailiui korpusą tokie, jog skaudėjo vien žiūrint ir tai yra viskas. Panašu, jog taip. Nusprendžia teisėjai, jog daugiau negu akivaizdu, kas yra stipresnis šioje kovoje, tie smūgiai buvo užtikrinti ir nepaliko jokių abejonių. Na, norėjosi, prisipažinsiu, norėjosi dar šiek tiek pamatyti Gorbenko judantį ringę. Gaila, jog kova baigėsi pirmajame raunde. Čia mėgavosi dabar ukrainietis savo šlovės akimirką ploja. Jam čia susirinkė bokso gerbėjai Molėtuose. Tų aplodismentų Ukrainos boksininkas nusipelno. Ir renginiam. Ir viso turnyro vedėjo. Dabar lipa į ringą tam, lipa jo paskeltų
Jokių Gorbenko. Laimė 8 vakaro kovą. Sunkio suvoriu. Akistata. Jurij Gorbenko Ukraina nokautuoja. Pirmajame raunde Aleksandras Baidins techninis nokautas. Išvysime. Manau, netrukus taip. Būtent dabar ir išvysime. Šios kovos geriausios epizodus. Na, sakykime taip. 30% galbūt savo pajėgumo dar pademonstravo Gorbenko. Nieko, jis per daug nepersistengė pirmajame raunde. Na, pirmųjų sekundžių pajautė. Manau, jog yra pranašesnis už savo šios dienos varžovą Gorbenko ir tiesiog. Tiesiog tvirtais keliais smūgiais. Padarė tai, ką turėjo padaryti. Štai čia tie smūgiai, kur nesinorėtų būti šioje situacijoje Baidins vietoje. Skaudė. Ir smūgiais į korpusą laimėjo šią kovą Gorbenko. O dabar tai dėl ko, manau, čia susirinko nemaža dalis molėtų